Ar dar labiau, dar labiau. Gerai, neliesk. Sveiki, o mūsų jau filmuoja labas žygimą, tai tavęs labai pasilgo, sveikas. Sveiki, taip. Žmonės labai sako, kur žygis? Sakau, žygis Luminor banker, kuris ten užsiemęs mūsų indėlių vagystėmis ir jis negali taip jau kasdieną būti čia. Kaip tu šneki, nu klausyk, aš ateinu pas tave, tu šneki. Aš žinau, kad tu turi daug... Šiaip palūkanus indėlių yra didesnės Lietuvoje, Europos Sąjungos vidurkis, va. Štai galėtų pasakyti. Ir čia netgi mums geriau yra, ne? Jo, jau geriau, nes būdavo, va, ten, žinai, palūkanos. Tai vat, kalbant apie tai, kas yra šiandien, kas buvo prieš keletą mėnesių, kalbant apie fluktuaciją, mislėtau. Žmogus, kuris vieną vertų sako, kad mes čia jau įperka mašinas, jau gatvėse jau kamščiai, dėl to, kad mes jau čia neblogai gyvenam. Tuo pačiu kalbėdamas apie laikus, juk mes pradėjom įpirkti mašinas dar tada, kai mūsų daugiau emigruodavo, kai saldo buvo neigiamas į Britanijas, Norgės ir Airijas. Ir čia pat jisai savo prieštraudamas sako, kad viskas labai blogai, nes Lietuvoje žmogui labai blogai. Supranti? Ir tas pat žmogus, jisai sako, kad pas mus didžiausia didžiulė infliacija, nors jis puikiai žino, kad pas mus ta infliacija, tas pikas buvo, fluktuacinis, vadinkim, tai tie blogi laikai jau praėjo porą mėnesių, man atrodo, jeigu ne daugiau. Jis puikiai žino, kad pas mus infliacija yra mažiau Europos Sąjungos vidurkio. Taip. Ir tas žmogus atsistojęs iš tribūnos, meluoja kaip Janutienė ir varo šitaip. Ir dar jis meluoja, kad ir šiandien pas mus yra neigiamas migracijos saldo, nors net jis žino, kad jau kokie, nežinau, antrigi ar treti metai. Jau penkti metai, kai būtent lietuvių. Ir lietuvių. Lietuvių, kalbant ne apie ukrainiečių, o būtent lietuvių taip, grįžimas taip, yra dės. Saldų yra teigiam. Taip, taip. Kas tas žmogus? O je, čia didelis pasirinkimas. 20% gali būti variantų. Bet tokių yra daugiau. Čia vėgėlė yra. Čia yra vėgėlė. Melagis, neopaksistas, Janutinė ir baisiausia, kad jis žino, kad jis meluoja. Ir meluoja. Tai va tokius turim ir nuo tokių negalim. Taip nėra labai gerai, nes iš tikrųjų ta faktai vis tiek tu turi, gali būti diskusija, bet tu vis tiek turi atsiremti kažkokio bendras vardiklis turi būti. Ir jeigu tu sakai, kad juoda ir balta. Tojo kalbo, jis pats savo priešginiauja, sakydamas, kad mes įperkam mašinas ir kamšį gatvės. Ir tuo pačiu tai yra blogai, nes žmonės išvažiuoja iš Lietuvėlės. Su to mašinom, kad neišvažiuoja. Tai turbūt su to mašinom. Tai supranti, jam ten kažkas rašė tą jo kalbelę, matai, jis čia dabar išstoja į prezidentus, čia buvo penktą ir kada tą jo kalbą, aš pažiūrėjau visą. Nežiūrėjau, žinok, aš kažkaip taip laimingas nežiūrėjau. Tu nežiūrėk teisingai, ten nėra ką žiūrėti. Tu papasakoji prieš tą dalyką. Nu, ten nėra ką pasakoji, ten buvo manipuliacijos, tas atvejis, kai paėmė dalį tiesos ir sakai, teisus dėl to, kad demografiškai mes esam prastoj situacijoje, mes tikrai esam nykstanti etinė grupė, bet viskas lyginant kitur tas pats yra, mūsų gal kažkiek blogesnis tas demografinis aspektas, bet jis nėra toks jau dramatiškas. Kinų dabar tikrai blogesnis, tik jie šitą rašo. Taip. Kinų dabar ten visai demografinė tokia ir lietuvių bent jau yra kažkur dar pasaulyje, kur galėtų gal sugrįžti arba ten, sakykime, integruotis. Apskritai tas sentimentas, jisgi toks sovietinis yra, va, čia tarybiniais laikais, taigi jūs dauginotės kaip triušį ir reiškia gerai gyvenot. O juk čia buvo etnoso pasąmoningas noras išlikti ir pasąmoningas daugiau vaikų darimas. O dabar jūs, reiškia, mažai gimdo moteris, reiškia, jūs blogai gyvenot. Bet tu nuvažiuok į Somalį, ir tu pamatysi, kokie ten laimingi žmonės. Savižudybių mažai, šeimos didžiulės. Ar aš neteisus? Niekas nežino ten, kiek tų savižudybių, bet tarkime, bet taip, tas yra vaikų skaičius, jisai yra mažas praktiškai visose, iš visose valstybės, ir čia galbūt net ne tiek su pinigai susiję, nemažai dalim, bet kiek taip pat su laisvė, nes vaikai vis tiek apribuoja laisvę, čia tik turėjom diskusiją su kolegomis, ir tikrai, na, tie žmonės, jie tiesiog, na, svarsto, ar tikrai verta tiek daug tų vaikų turėti. Ir taip pat žmonės ypatingai... galima išpindi ir jie tada nusprendžia, ai, moteris sako, aš geriau karjerą darysiu. Taip, ir su moterų laisvėm, taip, nes na, jeigu tu turi 7 vaikus per visą gyvenimą, tai to gyvenimo žmogus, dalis jau... Nėra. 7 dar nieko, vidurki 7. Okay. Būna šalių, kuris vidurki 7, tai reiškia ir 10. Tai jis ten labai labai laimingo šalis, labai labai aukštų pragyvenimo lygį. Jo, tai va, tai iš tikrųjų, tai tas yra dalykas praktiškai visame pasaulyje ir dėl to tos šalis
turi turėti protingą imigracijos, išmeningą imigracijos politiką, apie ką irgi buvo labai daug kalbų. Ir Lietuva galbūt viena iš pradininkių čia yra Lietuvos pliusas, nes Lietuva nemažą dalim atvėrė akis. Aišku, mūsų užpuolė Baltarusijos režimas, hibridinė ataka buvo, siuntė mums migrantus, iš pradžių mes priimdavom tiesiog jos visus, nes pagal tarptautinės sąjungos, tarptautinės taisyklės žaidėme. Vėliau visgi susiemim, tada Lenkai parodė irgi, kad negalima... Svarbu pažymėti, kad mes susiemėm ne dėl to, kad mes kažkokie barbarai yra prieš žmogus laisvės, o dėl to, kad mes tai įvardėm kaip para karinės arba tiesiog karinės agresijos atvejus visom išeinančiom teisiniam pasiekmėm. Taip, taip. Nes, mes turim teisę gintis tiesiog. Taip, mes turim teisę gintis, nes vis tiek, na, ta imigracija turi būti kontroliuojama. Tikrai Lietuviai yra daug apklausų, teko matyti vieni tolerantiškiausių. Iš tikrųjų yra viso Europos Sąjungoje vieni tolerantiškiausių asmenų kitą taučių atžvilgių. Taip. Labai įdomu į statistiką, nes ar kokio prancūzai, italai, jie yra žymiai agresyvesni. Nyderlandas, žiūrėkite, ten į valdžią eina tokie, sakykime, jau labai radikalų žmonės. Tai lietuviai iš tikrųjų yra... Bet čia tikrai... statistika yra, nebūtai? Taip. Nes, žiūrėkite, aš truputį skepticizmo turiu, nes aš labai gerai atsimenu, tiesa, tai buvo seniai, gal prieš kokį 10 metų, koks nors Delfi rašydavo, kaip lietuviai toleruotų ar netoleruotų Romą ar žydą savo laiptinėje. Bet ten nebuvo palyginimų, ten buvo tiesiog... Kad... Jo, tai yra keletą tokių, sakykime, tautinių grupių, kurios turi, sakykime, tikras etiketas užliuotas, žiniausiai dar to sovietmečio laikais ir tie žmonės tikrai dar iš inercijos matyti ten sako. Bet tarkim, jeigu mes pažiūrėsime naujai atvykstančius žmonės į Lietuvą, tai tikrai tos tolerancijos yra tikrai daug, netgi ir tarkim, ar ten būtų žmonės iš Centrinės Azijos, ar tai būtų iš Ukrainos, Baltarusijos tos pačios, kad ir rusakalbiai čia bandot propagandą varyt, kad čia oi, čia kaip mes nemėgstam ir taip toliau, viskas yra normaliai, jeigu tie žmonės kaip sakyt, gerbė mus, džiaugiasi tom galimybėm, kurios mes suteikė mūsų šalis. Tai šitame dalyke aš nematau jokį iššūkio. O dar apie infliaciją, kalbant, aš pasižiūrėjau vadovėlį naująjį Rusijos istorijos. Labai įdomu, pažiūrėt, ką jie rašo. Nu, aišku, ten tragedija yra. Bet mes patekom, Lietuva. Priešų? Ne, tai paminėko ten šakės. Mes patekom kaip šalis, kuri tuoj sužlugs ten būdavo. Nu, tas naratyvas, kad dėl transporto būdavo, dėl visi, dabar buvom paminėti, kaip infliacija turėjo 21%. Kažkada tai vieną mėnesį. Ir viskas, jau čia jau šakės, jau dabar viskas. Net vadovėlį rašėsi vis duoj. Vėgelės ir Furmos čia sautėjo, kad čia mes to, žinai, čia nesusitvarkos su infliacija. Čia yra laisvų rinkų rykštė, fluktuacija, kuri kartais būna tokia pikinė, bet mes dabar turim defliaciją. Mes dabar turime labai mažą infliaciją, jeigu mėnesinius skaičius pažiūrėt, tai praktiškai defliacija. Turime metų pradžios, kainų lygis išaugo 2%, praktiškai nuo šių metų pradžios mes nebeturim augimo. Metinis pokytis irgi 2%, 2,3, įsivaizduojat. Tai labai maža infliacija. Taip, labai maža, atlyginimai vis tiek auga daugiau, tai aiškiai mes jau po truputį vėl didinam savo perkamąją galę ir vada žinia, kurią aš pasidalinau savo socialiniuose tinkluose apie tai, kaip mes atrodome lyginant su Estija. Estija tokia mes tokia irgi, nu, taip, kaip taip, lyginame su, tarkime, rytų šalimis, iš kurių ištrūkome kalėjimo, tada antras palyginimas yra Estija, trečias, aišku, ten jau siekiamybės, Skandinavijos, visą kitą. Tai su Estija yra labai svarbu, kad mes pastaraisiais metais iš tikrųjų duodam kaulus jiems. Mm. Jie netgi patys tą pripažįsta. Tikrai poslinkiai tektoniniai. Taigi Estija yra recesija didžiulė, pas jos tas neigimas augimas jau antras metus. Tai čia pikdžiugaut nėra gražu, bet... Nėra gražu. Tikrai, tai nėra gražu. Taip. Aš norėčiau, kad Estija būtų šiek tiek geresnė situacija, bet Estija Europos kontekste irgi netrodo ten išskirtinai kažko blogai, jeigu pažiūrėti ypatingai nuo 99 metų, tai Estija vis tiek yra aukščiau nei Europos Sąjungos vidurkis, bet tarkim, vat, jeigu pagrindinius indikatorius pasižiūrėti, pavyzdžiui, aptarimosios pramonės gamyba Lietuvoje nuo 17 metų išaugo daugiau nei 40%, Estija tik 5%. Mhm. Tai va čia mes daugiausia duodamės į kaulus. Jie yra vieno miesto valstybė, Talinė, dėje. Tartu dar toks, nu, pusantro miesto, galim sakyti. Taip. Lietuva visgi užkūrė tos regionus. Va čia irgi, kai verkė, kad atskirtys regionai ir panašiai. Priklauso, kuris regionas. Yra regionų, aš dviračiu pravažiavau prašiau Lietuvą, Naujoji Akmenė,
puikus miestas. Mhm. Nu, beveik, sakyčiau, netgi klestintis. Buvo visiškai ten beviltiškas. Jokdavosi, kad ten būtas kainuoja 2000 eurų. Kaip didžiasalė. Panašiai, jo, jo. Tai dabar, taip, yra tų vietų tikrai Lietuvoje, kurie taip. Yra labai tokie, sakykime... Detroitai. Jo, Detroitai tikrai yra plysti ir visa kita. Miesteliai gal labiau, ne miestai, bet, ja. bet atparkime, yra miestų, kurie tikrai labai gerai tvarkos. Tauragė, tai ir bendrai, Kaunas, kiek investicijų milžiniškus, kiek jūs pritraukia, yra, nu tikrai, čia nevardinsiu labai, tarp Molėtai, va, investavo Teltonika, Intersurgical, pavyzdžiui, Pabradėje turi ir taip toliau. Tai tie fabrikai, ta pramonė, jinai tikrai investuoja į likusią Lietuvą. Čia yra didžiulis skirtumas ir Estijos ir Latvijos. Ir dėl to mes turime ir spartesnį, ir tolygesnį ekonomikos augimą. Tai čia yra skamba kaip pasaka, čia neįtikėtina, tai yra labai smagu. Taip, taip. Ir čia tvaru, turint omenyje, kad čia didelės kompanijos ateina ir tai tikrai greit neužsilgaups, ne? Taip, taip, jos ateina su 10 milijoninėm, 100 milijoninėm investicijom, pavyzdžiui, Akmenį, Vakarmanėrinas grupė investavo taip pat, tai jie investuoja, tai ne metam, ne dviem, ne penkiem, ne dešimt. Bet žiūrėjau, tu taip čia viską paaišai, kas tave papirko, konservai? Taigi tas klauso dabar kokie nors ten furmos ir kliveškos ir sako, čia melas ir negali būti. Mano, aš supranti, ką tu darai. Mano didžiausias privalumas, aš žinau, yra, kad aš nelabai sėku iš tų politinių dalykų, nes jeigu prieš sėkti, tai bus šakės, tai aš tiesiog žiūriu, kokias yra dinamika, ką kalba konferencijose, va, daug labai, va, dėl ko buvau šiek tiek dingęs ir seniai mes nematėmės, dėl to, kad labai daug konferencijų dalyvau. Ir transporto formos, nekilnojimo turto formos, ir gazelė, va, jaunos įmonės kylančios, ir nekilnojimo turto. Tai tikrai tas platus ratas, čia dar minėčiau, tai tiesiog, vat, ką žmonės kalba, ir tikrai tas yra, sakykime, tvyro ore ta mintis, kad Lietuva ženkliai vejas esti, praktiškai jau netgi gal ir aplenkus yra daugelį atžvilgių, ir tikrai nebėra taip, kaip būdavo anksčiau, kad ten Lietuva yra tokie maždaug, arba išvystenais. Baltija, šiandien Latvija pas mus sergantis esi yra. Jo, arba mėgantį gražuolę mes tai vadinam, gražiau, tai aiškia tokie užmygę truputį per vidurį, tokie Baltijos centras, bet tas centras toks, nu, centras ir tiek, aiškia, ten labiau tokia dauba. Bottleneckas, užsikimšęs rusne, leisiu savo nepolitko reaktiškas. Jo, ten sunkiai su jais ir jertu. Bet gaila žiūrėjo. Gaila, jo, nes jie kažkaip tai užsiciklino, aišku, čia daug skundžias iš tikrųjų, kad ir valdžia nepadėjo, va čia va tikrai jau, kur taip kategoriškai sako, nes pažiūrėjo, pesti Lietuvą kalbant, ten labai neakcentuoja tų valdžių, o Latvijų akcentuoja blogąją prasme. Tas didžiulis skirtumas. O kad nepabėgtų, kiek gali būti dabar atsirūgimas Latvijai dėl to, kad tais gudžiais metais jie pasiėmė, sutiko su Pasaulio banko sąlygom, kai mes to nepadarėm. Ar čia per didelis jau laikmetis, kad turėtumėjai. Galvoju, kad labai kažkokio didelio asmeninio gal skirtumo nebuvo, nes mes tiek buvom priversti padaryti labai panašius dalykus, ką darė Latvija. Supratum. Iš esmės, tai bendriau paėmus, aišku, gal ten... Mes formaliai neėmėm paskolos, jie ėmė, bet turėtumėjai, kad panašiai mes buvo. Mes neva turėjom to lankstumą, bet tas lankstumas jisai šiaip baigėsi tuo, kad pamatėm, kad labai biudžeto irgi nesurinkam ir reikėjo dar antrą kartą kelti, nes du kartus kėlėm PVM ir vėliau, kadangi norėjom dar svesti eurą, buvo irgi labai didžiulis, sakykim, nenoras pradėti išlaidauti irgi ir dar 13-14 metų tai irgi mes, sakykime, tą diržų veržimo tokią mąstyseną ir faktinį rodiklį laikėme, dėl to mūsų biudžeto išlaidos jos labai augo lietai ir tik tais realiai įsivedus eurą mes pradėjome kilti viršų labai smarkiai. Ten irgi buvo šaukiančių, kad čia kainos kyla. Dabar pažiūrėkite, kiek kyla kainos labiausiai ar eurai įsivedusiuose šalyse mūsų regioną ar neįsivedusiuose. Tai neįsivedusius kyla daugiau. Mes paskaičiuojame jas, tai yra Lenkija pirmiausia, Čekija, kyla daugiau. Čekijų kyla daugiau. Slovakija irgi turbūt? Slovakija jau turi eurą. Vengrių kyla. Vengrija yra pirma. Nu, ten Vengrija pirma. Jau. Jo. Iš esmės tai... Bet Švedija taip pat yra su krona vis dar. Ir Danija. Taip. Švedam irgi, nu, matote, kai yra kažkokia krizinė situacija, yra kita valiuta, sava valiuta, noras vis tiek yra daugiau tų pinigų įmesti. Kuo daugiau pinigų įmeti, to daugiau ta vertė krenta ir tada nusivažiuoja. Tai iš tiksmės mes regioniniam kontekste atrodom šiaip tai neblogai. Tai va, ir dar tik paminėsiu keletą dalykų, pavyzdžiui, mažmeninė prekyba irgi Lietuvos yra žymiai geresnėme stovėje. 27% plus, Estija, Lietuva, Latvija plus 14. Dvigubai pačiau paaugom nuo 17 metų. Nuo 17 muka dar truputį paimti 18-19. Ir kas yra skaudžiausia estams, tai pagal IT ir finansinių paslaugų eksportą. Tai yra aukštos pridėtinės vertės eksportą. Lietuva jau praktiškai viena
milijardą per ketvirtį, 4 milijardus beveik per metus, spartuoja estai užtygo ties 6-700 milijonų. Tai 3 ir grubiai milijardai, mes 4, jie 3. Ir čia iš tikrųjų yra toksai, na, didžiulis mūsų pasiekimas, nes mes turim ir savo vienaragius, aiškiau, sauginę įmonės, kurios užaugo čia Lietuvoje, Vintedas ir ten Tesonetas ir panašiai. Turime šiek tiek finteko, turime užsienio investuotojai vis dar labai investuoja. Žmonės net nežino kartais, yra tokių įmonių, kurios keli šimtus darbuotojų darbina, moka milžiniškus atlyginimus, viską eksportuoja, pavyzdžiui, Jungtinės valstijas. Net nežino. O didžiulis poveikis. Ir tos įmonės, jos tikrai kelia visą Lietuvą, čia dar Kaunas įsijungia į šitą, vėlgi dėka tam tikrų asmenų, kurie drįso investuoti, nes buvo visos kiaušinio dilema. Gal irgi kalbėjom, nežinau, prisiminė, visos kiaušinio. Kodėl į Kauną neinvestavo? Žmonių yra, universitetai yra, viskas yra. Trūko biurų. Mm-hmm. Ir niekas nedirbs investuoti. Ir tada tie pramušė ledus keletą įmonių, investavo ir jau užsipildė pakankamai greitai. Ir Kaunas dabar irgi jau tame žemėlapyje atsiranda šalia Vilniaus, Rygos, Talino. Aiškiai, Vilnius, Rygos, Talino ir Kaunas jau yra. Tai mes su dviem varikliais judame ir dar Baltarusija atėjo pas mus. Tai čia irgi kalia gerai. Žaidimų industrija, kitos įmonės, tai mes jau praktiškai, nu jau viskas. Jau mes esame dabar praktiškai IT ir finansinių paslaugų eksporto. Lyderiai čia Lietuvoje. Baltarusijos atėjimas aš toks skeptiškesnis dėl litvinizmo, bet čia kiti dalykai yra. Kiti, kad nežinau, ar tie kurie atvyko, jie gal nėra labai litvinizmo, kaip sakytų, sugriausi krėtė. Tai tie, kurie tas žaidimų verslas, tai jie tikrai jiems svarbiau yra padaryti maržą, negu ten Vilnių atsiimti. Tai čia tu apie juos kalbė, okei. Okay. Taip, nu, tas, žinai, manau, kad ten jie, bet pakankamai tokie, aišku, yra ten specifikos, bet kiek teko... Ten daug šlamšto, bet... Jo, bet jie ir kažkaip ir integruojas, pat aš, vat, kiek ten užsiklausau, jo, jie bando vieną kitą žodį, aš mačiau ir meniu užsakinėjęs. Būtent Baltarusiai, ne Ukraina, painės? Baltarusiai, jo, nu, tokie, o matęs ten jau labai akivaizdžiai demonstravo, kad jie yra... Iš IT sektoriaus, bet jie jau ten bando vieną tai gerai, kitą žodį. Tai juos charakterizuoja kaip puikius žmonės. Tai jeigu jie iš IT sektoriaus, tai reiškia, jie yra elitariniai asmenys, elitarinis žmogus vis laik bus geras. Ne? Nu taip, aš manyčiau, kad man irgi būtų įdomu išmokti tą kažkiek tai kalbą ir bendrai, nu, tai ir lengviau kažkiek tai kalbėti. Čia yra padarumo dalykai, tai etiketo tiesiog. Ir netgi atsinaujančią energetiką mes investuojame daugiau nei estai. Mhm. Vienam gyventojui skaičiuojant, įsivaizduoja, va čia tai geras. Čia irgi... Pas mus vėjo žymiai daugiau, atsinaujančių būtent ženkliai daugiau negu Estijoje, kiek aš žinau. Nors ten sąlygos pas jo geresnės, ten jūra ištisai. Jo, nu nėra labai ženkliai, bet ženkliai daugiau nei Latvijoje. Latvija iš viso miega. Nu, jie miega. Tai. Jie dabar kažkokį planą turi miškuose ten statyti, bet jie tą planą turi iki 2000 ten, realiai 30 tūkstose ten. Gal jie statys ten bunkerius, ruoždamėsi karui? Nežinau, ką ten turės. Kas būtų protingiau. Jie paaiškės tada, kad mėgantį gražuolį buvo teisiausia. Mižguose nepasistatys. No. Šiais laikais nepasislėps niekur jau. Jo. Ne, šiaip aš manau, kad čia irgi dar truputį perlenkė. Lazda, čia gal netgi sakyčiau, mano asmeninė nuomonė, nežinau kaip tavo nuomonė, bet mano asmeninė, ten visų tie metro idėjas, viskas jis yra tokios, kad, nu, ne metro, bet ten kišą dabar bando kiš Lietuvoje, reiškia, į tą infrastruktūros investavimą, kad ai ir karo panaudosim, bet tas karas, nu, aišku, Ukraina yra niekada negali sakyti ne, bet vis tiek tikimybė, manau, nėra dėl be didelė ir jau vis tiek reikėtų viską daryti, kad tokio išvengti, o ne ruoštis tam. Nu, kažkaip man atrodo, kad labiau ta prevencija būdama. Čia yra labai, labai sunkus klausimas. Aš suprantu, kad tu sakai. Taip. Aš sutinku, kad yra, nesinori vartoti žodžio isterija, nes tai daro žmonės, kurie neapkaltysi isterikais, žinai, bet aš turiu menį, jie yra, mano galva, daugiau teisūs tie, kurie sako, kad mes turim bent jau dabar įstatyminę tvarką naujo būsto statybose turi būti panikos kambarys. Žinai, slėptuvė, kaip Izraeliai. Aš manau, kad tai nėra isterija. Kita vertus, kai tu turiu menį, greičiausia, kad turiu menį, kad statyki metro, nes bus nuo bombų kur slėptis, tai turint menį, kad tas metro Vilniui turbūt nėra reikalingas, aš nežinau. Tai va čia būtų isterija, tai čia sutikčiau su Taip. Tai aš irgi sutinku, aš sutinku, mes sutikom nepastarę, nepasiderinę prieš, bet taip aš sutinku, va, jeigu tai yra kažkoks ypatingai panaudojimas, tarkim, gali panaudoti ar kažkam ten. Sandėliavimo, patalpoms tą dalyką, ar ten parkingo, pavyzdžiui, bet jeigu tu, tarkim, arba ten kažkokios prekybos gal elektroninės ateitį ir panašiai, bet jeigu tas metronų, tai jisai supraskit, kad jisai bus padarytas, tai būtų 20 metų, ar čia anksčiausiai, kiek stadioną statom. Tai viską iškas, belie kokius pinigus, sugriauš milijardus, tai geriau darželius mokyklas pastatykite arčiau gyvenamųjų pastatų, nevažinės žmonės tiek ir nebus su kamščiu. Tai darželio nesugiau pastatyti. Ir slėptuvę gali padaryti, tai bus pigiau. Nu, tai
visi dominavo. O ne kasti kilometrais ten po senamiešių, dar negrius ant kokio nors rotušė, dieve mano, įsivaizduoji, kasa, kasa, žinai, kaip šlaitas. Ir gerimą. Tada lietuvinistai sakys, jakis žamuojate Vilnių, zrabrušivšį, dobevį kapšivšį. Sustos visas. Muziejų galėsim daryti. Ne, ir šiaip technologijos, manau, jau vėlu. Aš manau, kad net girdisnė miestam jau neapsimokam. Nu, tokia labiau asmeninė, nuomonė intuityvi, ten skaičiavimo reikia, bet nu, tokio kaip Vilnius, tai tikrai jau 20 amžius labiau viskai pradarsas. Visą metro yra 20 amžiaus. Tai mes esame ant slenkščio savaeigių automobilių. Galbūt ne žmonės važiuos prekės ar ką, nu, tai kokį ten savaitį. Dronai. Dronai gal ne, bijosiu. Aš norėčiau labai, kad dronai dar ir mirties bausmę vykdytų pakarį. Kaip yra ne kranai pakinę žmogutį. Paleidžiu. Pas mus galėtų dronas priskris. Teismo sprendimo, aišku, priskris prie kokios švenčionienės ir pakabinti ją už kaklą. Nedaug dieve, ne, žinok. Kaip tas svaiginantį aukštį. Kregždutės, kregždutės. Tu ne jokauk, žinok, aš su vaikais žiūrėjau kažkokį filmuką, filmukas, kur irgi buvo apie tai tema, kad robotai, reiškia, buvo sukurti, sukūrė žmonės robotus, ir robotai tada prie žmonės pradėjo kovoti, kai sukūrė, ir tada kokia problema. Tai tas filmukas gal 84 Terminatorius? Irgi patysingai buvo seniau. Jo, bet ta tema yra, ne, čia gal taip labai, jo, gali, nu, čia kita tema, galėsim pagalėti kitą kartą, ja, čia įdomi iš tikrųjų, jo. Tai va, jo, tai tik nedinka keliam mėnesim, nes ir aš pasilgstu ir žiūrovai, tu jau toks vienas iš headlinerių mūsų. Jo, klausia, žinau, žmonės, kai kuriuos. Tu kas mėnesį tai mažiausiai, jeigu norėsi, gali ir dažniau. Gerai, gerai, jo, pabandysim. Va, tai gerai, tai va, tai Estus mes iš tikrųjų dedam per šoną. Tai yra labai gerai ir taip pat su energetika važiuojam gerai. Ir tada infliacija irgi sumažėjo ir dabar gal per tokių kažkokių tai nelabai gerų žinių reikėtų perėti, nes reikia balansą kažkokią tai. Be abejo. Reikia ne tai, kad balansą, reikia tiesiog objektyvių žinių. Taip, objektyvių. Ir aš esu pakankamai turiu tokį įdirbį tų žinių paskleidimui, kai dar labai mažai laiko sulaukiu. Jo, aš rašiau labai labai seniai apie Šrioderį. Ir dar prisimtent taip labai nesureagavo kažkaip žmonės, kad jisai vienoje nuotraukoje ten su, nu ne nuotraukoje, tiesiog vienoje kompanijoje ten su visais tais oligarchais, Rusijos valdžios atstovais, tada ten ta buvo Kessner, kokia ten dabar neprisimenu, kur Austrijos vestuvės atvažiavo, Putinas šoko ten su jie netgi. Ministrė ten baisė, dabar Rusija, man atrodo. Rusijo, jo, pabėgus yra, jo. Tai su Putinu šoko. Taip, nu iššoko su Putinu. Nu, tai irgi visi su Šrioderiu darė double penetration, atsiprašau. Taip. Ir aš dariau, dar tuo metu rašiau ir sakau, nu ar tikrai tai tikrai nėra normalu, kai politikai, nu tai yra tiesiog toks kaip ir papirkinėjimas. Ir kai dar po to tampa valdybų nariais. Mhm. Ja, čia akivaizdu. Valstybės valdomų įmonių. Ir dar buvo tuo metu kaip ir nieko tokio labai. Mhm. Aš pamenu, taip, Šrioderis tapo. Čia prieš 10 metų dar anksčiau. Ne, aš jau kokius prieš 5 metus. Va, tai okay. Bet pats faktas Šrioderio, tai yra senokas. Bet aš jau sakiau, kad nu, tai tikrai negali būti tokių, nes tai čia yra aiškiau. Nu čia aiškiau nebūna. Nu, taip. Aiškiau nebūna, aš visu, čia net aiškiau, negu kad kyšį duot, tarkim, kažkokiu tai va tai va. Bet tai corruption farui čia yra vieni jokai, lyginant su tokiu mastu valstybės vadovas tam pareiškia. Tai kaip tu gali dirbi, atstovauji Vokietiją, A ne, esi ne bet kas, bet ta prasme aukščiausias atstovas ir tada baigi savo kadenciją, pasiėmi lagaminus ir išvažiuoji į valstybinę dar svarbiausia. Jūs gerai, prašau dar privačią, į valstybinę, priešišką, nu tokios realiai priešiškos, nes nuo Krymo invazijos jau buvo priešiška, tokios arba, sakykim, neįtin draugiškos šalies. Tai nuo Gruzijos skaičiuokim šiaip. Nuo Gruzijos gal, jo. Šalies valstybinės įmonės tu tampi... Spašau, Sakartvelo. Sakartvelo, jo, dabar jau. Ar Kartvelo? Kartvelas yra žmogus. Žmogus, taip. Taip, žmogus. Ir reiškia, tu tampi valdybos nariu. Nu, tai čia yra kosmosas, ta prasme. Ir aš tos rašiau, po to dar priminiau, referindau viską. Po to, kai išiškėjo visų tie cirkai su energetika. Tai va, tai nuo streamo ten buvo dar veikėjo visokių ten privisę. Tai čia yra iš tikrųjų nėra gera žinia. Ir susijęs su tuo, aš pasidomėjau statistiką finansavimo Ukrainos. Ukraina dar yra svarbi tema. Taip. Iš tikrųjų, nu, Rusija eina vabank. Tai ką taip ir kalbėjom, kad gali taip nutikti. Jie meta visus resursus, paskelbė biudžetą.
Visiškai jie all in, ta prasme, vabangdalinai, bet aiškai, jie viską deda. Taip. Jie praktiškai jų nuotikos... Nėra ką daryti daugiau, nėra ką kito daryti. Jo. Visiškas bankrotas ir mirtis daugiau Latvijoje. Taip, ir reiškia, 160 milijardų čia apskaičiuota, maždaug čia buvo tam tikro ekspertų, šiaip oficialiai ten 108 milijardai, vėl sėkui nesmausiu, bet bendras biudžetas 160 milijardų. Ir čia karui? Karinių, jo, kitie metų. Mhm. Čia yra daug. Čia žiauriai daug. Čia daug yra. Jo, Ukrainos 46 milijardai, jie pusę savo biudžeto skiria karui, pusę ne. Mhm. Tai pusę skirdami, jie tik su krašto 46, už 160 parama, kiek gali būti, JAV dar va, turėtų neužilgo balsuoti, turėtų duoti apie 45 gal, grubiai taip labai sakau. Europos Sąjunga, Vokietija 8 pažadėjo, kitos šalis irgi bando mažesnės, bet vis tiek ta suma bendra, nu, jinai kokie 120, bet čia man gavosi maždaug, taip preliminariai. Tai reiškia, kad Rusija vis tiek turės daugiau resursų. Tai daugiau pinigų, bet tai nebūtinai visi resursai. Manpower yra prastas jų kokybė. A manpower čia irgi diskusija, aš nežinau, ar aš čia labai... Manpower, čia prašau, taip. Jo, bet jie, matai, to manpower jos turi. Apie milijoną ten kažkaip plus minus. Ir jie, nu, aš nesu ekspertas, bet jie turi ir jie negaili. Va, kas buvo šokas, turbūt vakarams, va čia tiesiog kalbėjau su keletą ekspertų, tai tas turbūt didžiausias šokas buvo, kad vakarai turbūt negalvoja, kad gali šalis tiek daug aukoti savo žmonių. Ten yra, aš nušviesiu, kiek aš žinau, čia kalbėdamas su daugybė žmonių šito klausimo. Dabar situacija yra labai prasta, ta prasme, kad jiems net nereikia mobilizuotis labai. Eina savanoriai, kontraktininkai ir jie yra gana motyvuoti. Nes jo ten Brotaną užmušė, ar ten Sirijogų pristrylylį. No. Tai jie eina. Bet kaip buvo ir su šaudmenimis, kai atrodė, kad Rusija yra be dugne bačka. Jie baigėsi kažkada, reikia dabar kaulyti iš Šiaurės Korejos ir kitur. Tai tas pats su tais, jie irgi tai baigsis, tie rezakos, tie motyvuoti. Ir tada jau pradės gaudyti Maskvos gatvėse. Jau pradeda, beje, tarp kitko, nežinau, kiek čia tiesos, bet vakar vieną žiūrėjau Nakį, man atrodo, ar kažkas iš jų, ten jau tie prasideda dalykiai, jau Maskvoj pradeda patruputį gaudyti. Tai čia yra pradžia. Reikia tiesiog tikėtis, kad Ukraina iki to laiko išsilaikys, kol ten pradės, kai baigsis ten, nes ten baigsis vieną kartą. Nu jo, bet Ukraina irgi, žinoma, tai nėra begalinė skaičiai, tai čia toks, aš nenoriu tik tais būti labai pesimistis, bet aš turiu minėti, kad vakarai tikrai gali daugiau duoti. Vakarai gali laimėti karą per dieną. Taip. Vakarai gali pasakyti Trumpui, žiūrėk, mes nuimam tau kaltinimus, bet tu padarai tai, ką tu žadėjai. Štai tu telefonas skambik Putinui. Mes duodam tau mandatą aktyvuoti visą mūsų triadą ar ten sekstriadą. Ir tu sakai Putinui, kad jis baigtų karą. Skambino Trumpas ir sako, klausyk, aš jau dabar mano rankose viskas, baig karą. Ir tikėtina, kad tai baigsis tada. Nu jo, bet čia tokia tema. Tai tiesiog yra aišku, daug čia galim kalbėti iki begalybės, bet iš finansinės pusės iš tikrųjų situacija yra tokia, kad Rusija iš tikrųjų tapo karo ekonomika, tas yra akivaizdu. Taip. Ir jie iki galo, taip kad vakarai turėtų šiaip susiimti ir visgi tą paramą didinti, bet neaišku, ar jie tą darys. Vokiečiai liktai jau susiemė, kitos šalis šiaip... Nelabai kažkaip dabar taip, Britanija kažkaip iškrito iš to konteksto labai... Britanija, tai jau davė daug ir jinai, bet jau ideologiškai tai neiškrito. Ir kitko vakar bačiulis Ramanauskas laidoj Audrius paminėjo, kad ekspedicinės pajėgos Baltija dabar jau patruliuos ir ten Britai pirmus smuikų griežė. Britai niekur nedingo, nebijok. Tai prasme, konceptualia prasme ne, bet turime kad finansinių tokių karinės prancūzai ten irgi, tu pasakai, kad vokiečiai, realiai dabar patiškai Europoje tokie vokiečiai, ir aišku, to šalis, Skandinavija, Baltijos šalis, Lenkai va kažkaip irgi ten susviravę buvo, Slovakai. Lenkai nepraleidinė ukrainiečių sunku, žinau, dabar ten Vilniai žino, kas vyksta. Nesuprantu, žinau, kas čia, tai iš vis kažkokia tragedija. Bet čia, jo, matai, va, sakau, tas ilgainių yra tas atsiranda nuovargis to karo. Ir tada pradeda vis tiek lenktis pirštai save, dėja. Bet yra kitas dalykas. Vakarai, čia taip, kuo aš save raminu, bet tai yra logiška. Vakarai tiek investavo, kad būtų labai neišeimininkiška, labai nevakarietiška taip viską paleisti. Taip. Čia būtų tolygų bankrotui. Čia būtų tragedija visiškai. Tai tragedija geopolitiškai jo, bet turint omenyje tą merkantilizmo aspektą, kurį aš dabar užaštinu, tai čia būtų bankrotas, o vakarai, kapitalistiniai godus vakarai to nenorėtų.
Jo, bet pasižiūrėjus, kaip vyksta situacija klimato kaitos konferencijoje. Čia irgi parašiau komentarą. Ir iš tikrųjų ten prastai, realiai, jeigu taip visai. Kad lėktuvas prišalo prie žemės kažkurios delegacijos. Prišalo? Nežinai, kažkurios šalies delegacijos lėktuvas negalėjo aplankyti tos konferencijos, nes lėktuvo ratai prišalo, nes buvo labai šalta. Ir dabar tie, reiškia, klimato kaitos skeptikai juokiasi, kad va, ha, ha, sakot, kad oras šyla, va, lėktuvo ratai prišalo. Tai jo, tai va čia tas yra vienas dalykas, kad jisai iš tikrųjų taip dar nešyla, kaip bandoma... Kaip norėtųsi kai kam. Jo, kaip norėtųsi kai kam, ypatingai tom besivystančiam šunytojui paaiškinsiu, nes šilimas yra, šiais metais jisai 1,4%, 1,4 laipsnio vidutiniškai, kai kuriuose regionuose daugiau. 1,4 laipsnio, čia labai daug. Čia labai daug. Čia tikslas buvo iki 50 metų 1,5. Nu, aišku, čia toksai